įdomus dalykas, kad toks mūsų istorijoje mažai tarsi pastebėtas faktas žymi tam tikrą laikotarpio pradžią. Tai yra Koekvacijo jūrum įstatymas. Koekvacijo jūrum įstatymas priimtas pačioje 17 amžiaus pabaigoje, 1698 metais, nustatė, kad yra sulyginama daug Lietuvos ir Lenkijos nuostatų. Ir tame tarpe yra įtvirtinamas Lenkų kalbos kaip valstybinės LDK kalbos statusas. Tai čia yra labai svarbus įvykis ir jisai būtent ir žymi tą laikotarpį, kada oficiali Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kalba buvo Lenkų kalba. Jinai buvo naudojama viešai, visur, rašto kalba ir daugumas žmonių, aišku, jie ir kalbėjo. Tai nėra visai ta Lenkų kalba, kurią mes linkę manyti, kad jinai buvo. Ypatingai amžiaus pradžioje buvo didžiulė lotynų kalbos įtaka. Ir priklauso nuo to, kas rašydavo, bet iš tikrųjų labai didelį procentą teksto užimdavo arba lotynų kalba tiesiogiai, arba lotinizmai Lenkų kalboje. Tokiu būdu, suprantant lotyniškai, šitoje krašte buvo galima susišnekėti iš esmės. Ir šita kalba, kada įsivyrauja, jinai natūraliai pradeda veikti stipriai tapatybę, nes šis aktas sutampa dar su vienu labai svarbiu įvykiu, tai yra Vietinų dinastijos valdymu. O Vietinų dinastijos valdymo metu atsiranda ne dviejų tautų respublika, bet realiai trijų valstybių tam tikra valda. Vieno valdovo valdomos trys valstybės. Ir dėja, Saksonijos atsiradimas pastumė Lietuvą į trečią poziciją. Jeigu iki tol vadindavo valdovą Lenkijos karalius Lietuvos didysis kunigaikštis, dabargi dažniausiai Lenkijos karalius ir Saksonijos elektorius. Ir kaip sakau, nuo patrankų dingsta Lietuvos pavadinimas, Lietuva tampa kažkokia trečia provincija, kuri jau nebepatenka į pagrindinius tekstus. Na, sakykime, degraduoja Žemaitijos statusą, kuris buvo anksčiau. Ir štai šitas pasikeitimas, jisai jau sukuria labai savotišką erdvę vietiniam gyventojam save apibriežti. Ir jų kalboje, kasdienėje, taip kaip skaitant tekstus matosi, jie labai save sutapatina su teritorija. Tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijai gyvenantis turto turintis, na to jau nejudamo turto turintis bajoras, jau jisai vadinasi lietuvis. Bet vėlgi ne iki galo, todėl kad buvo bajorų, kurie valdų turėjo ir Lenkijos, ir Lietuvos teritorijoje. Tai tokiu būdu jie patys apsispręsdavo, ko jie nori būti, ir būtent ten darydavo politinę karjerą. Taip, ir tokiu būdu atsirado tokia kategorija giminių, kurios nei tai lietuviai, nei tai lenkai, bet dažnai save kažko laikydavo. Na, pavyzdžiui, Čartoriskių giminė, kaip tik tokia, kurios didelė dalis valdų buvo Lenkijoje, buvo vis tik Gedimino palikuonis ir turėjo herbose, reiškiasi, na, Lietuvos vytį ir natūraliai save dažnai vadindavo lietuviais. Stengiasi, bet buvo ir tie, kurie laikė save Lenkais arba tiesą sakant, tai nebebuvo taip labai svarbu tuo metu. Ir 18 amžiaus antroje pusėje atsiranda netgi tokie įdomūs persidengimai, kada žmonės pradeda suvokti, kad yra Lietuva, yra karūna, Lenkijos karalystė, o bendrai visas tas kraštas, ko gero, vadinasi Lenkija, Polska. Ir jie taip save vadindavo, lietuvis, litvin, arba lenkas, koroniš. Bet aš dabar sakau lenkas, turėčiau sakyti karūnėtis, karūnos gyventojas. Ir šitas supratimas pagimdo tokius tekstus. Mes, lietuviai, būdami gerais lenkais, ir toliau ten kaip seka. Tai reiškia, jiems tas nesipjauna tos savokos, bet yra hierarchizuotos. Reiškia, bendrai paėmus Lenkai, tai čia yra visas tas kraštas, bet jie susideda iš lietuvių, reiškia, ir iš karūniečių. Ir gali būti, reiškia, tam tekste ant tų karūniečių kas nors labai blogo parašyta. Reiškia, tos tokios kažkokios meilės, arba kaip kiti galvoja, susiliejimo tikrai nebuvo. Tas susiliejimas galėjo jaustis tik tai didikų giminėse. Ir tai ne iki galo, nes nacionaliniai tapatybei priklausomas didžiai kunigaikštystė ir Lenkijos karalystėje buvo labai svarbus faktorius ir dažnai apsprendė žmogaus politinę karjerą. Ar jisai per karūnos liniją daro karjerą, ar per Lietuvos. Nes tai, na, žmogaus tapatybės klausimas buvo labai svarbus. Nes Seime tai buvo atskiros provincijos, provincijų sesijos, kurios svarstė įvairius klausimus, tai ta prasme teisinis status. Ir štai šita tokia keista sistema sulaukė gegužės 3 dienos konstitucijos, kuri iš tikrųjų artino abi valstybės. Ir visai jų ten nepanaikino ir išlaikė tos atskirumus, tačiau tendencija buvo akivaizdi ir buvo manoma, kad atsiras konstitucinė monarchija, kurioje skirtumas tarp Lietuvos ir Lenkijos ko gero eis į antrą planą. Arba tai bus mažiau svarbu, ar tai tiesiog nusileis, buvo kalba gal trečią provinciją, kokia tai priimta. Tai tokiu būdu, reiškia,
kryptis valstybės buvo tokia aiški. Na, o kada atsitiko katastrofa ir po trečio padalinimo valstybė nustojo egzistuoti, tai ta tapatybė išgyveno didžiausią krizę. Nebeliko teritorijos, nebeliko seimelių, nebeliko titulų, nebeliko politinės karjeros. Tai visa tai, su kuo žmonės save tapatino, pasitraukė visiškai į kitą pusę. Ir žmonės pradėjo ieškoti tapatybių. Ir kadangi laiku tai sutapo jau su romantizmo epocha kažkuria prasme, ypatingai Napoleono žygių metu, tai tada atsirado nauji paieškos būdai. Tai yra ieškoti, pavyzdžiui, tautos dvasios. Ir tada nuo tų, reiškiasi, karalių istorijų, didikų istorijų, visų visi atsigrėžė į liaudį. O kaipgi ten ta liaudis? Iki kuriozinių istorijų. Na, sakykime, ateina laiškas iš Sorbonos universiteto, Vilniaus universiteto ir klausia, ar teisybė, kad ir pas jūs tokie lietuviai gyvena? Nes mes vat, su karaliaučium senai tyrinėjom lietuvius ir jie taip pasakė, kad ir pas jūs tokių yra. Na, paradoksalus dalykas. Tai buvo priežastis, dėl ko pradėta kalbėti apie lietuvių kalbos katedros sukūrimą, nes matai, prancūzam tai įdomu. Ir tada pradėjo žmonės dairytis 19 amžiaus tam antram, trečiam dešimtmetį, o ypatingai po Vilniaus universiteto uždarimo, kada na, iš viso atsižvelgė visi į vietinius žmonės, tada pradėjo visi ieškoti liaudės, žiūrėti, kokiam kalbom jie kalba, kokius dalykus darė. Tarp kitko, pirmieji žmonės šiandien lietuviai buvo šito istorijoje. Tai buvo vokiečiai, tai buvo lenkai, tai buvo dar kitos tautos, kuriem tie lietuviai buvo įdomus kaip išmirštantis gyvūnai, kaip fosilijos, kurios dar čia yra ir reikia skubėti užrašyti, nes tuoj čia visiškai nieko nebeliks. Tai toks keistas tas statusas ir tas vadinamasis bajoriškasis žemaičių bajorų sąjūdis, tai jis iš esmės yra tų fosilių rankiotojų seminaras, reiškiasi, kurie dar randa kažką kaimuose likusios kokias tai pasakas ir kitus dalykus. Apie jokį ten Lietuvos atgaivinimą kažkokį ar ten atskirimą nuo Lenkijos kalbos nebuvo, nes nebuvo nei Lietuvos, nei Lenkijos. Lietuvos Lenkijos nebuvo tokių valstybių. Lenkijos karalystė buvo įtvirtinta per Vienos kongresą 1815 metais, tai prieš tai buvo Varšuvos hercogystė, tai jinai kažkiek buvo tapatinama su Lenkija. Bet savo teritoriją, šita tiek Varšuvos hercogystė, tiek Lenkijos karalystė, ta Lietuvos didžiąją kunigaikštystę taip pat įtraukė. Užnemunė priklausė šitai vadinamai Lenkijai. Čia va mano dabar gyvenama Aleksote ir liko tos dvi vyskupystės, reiškia, vienoj pusėje viena, kitoj pusėje kita. Tai šitas atsiskyrimas, kad Nemunas skiria lietuvių su lenkais, nieko bendro su kalbom, pavyzdžiui, neturėjo. Todėl, kad Užnemunė buvo labai lietuviškas kalbantis kraštas, ypatingai pietinė pusė, ten, sakykime, kur nuo Alytaus į pietus, reiškia, iki Seinų ir Suvalkų netgi. Tai ten buvo tokios lietuvybės didžiulės kolonijos, didžiulė koncentracija netgi. Taigi, skirtumas tarp lietuvio lenko, jisai buvo daugiau tokio istorinio pobūdžio tik tai. Kažkuria prasme tradicijos reikalas, ko žmogus save laikė ir panašiai. Na ir kaip tik šito laikotarpiu, kada vyko tokios kovos prieš Rusiją, kovos už išlikimą, už bajorystės išsaugojimą, už savo paieškas vietos naujajame imperijos pasaulyje, prasideda procesas, kuris, na, būdingas romantizmui, tai yra literatūros klasikų laikai. Ir būtent šitie literatūros klasikai, rašydami romanus 19 amžiaus 3-ame dešimtmetį ir iki vidurio, jie sukūrė tokią nepaprastai gražią Lietuvos viziją, tokia labai romantizuota, kurioje daug yra lietuviškų žodžių, padavimų, nes kaip tik tuo metu jos ten visi rankio, reiškia, ieškojo, visiems buvo labai įdomu. Tai čia ir Teodoro Narbuto lietuvių tautos istorijos rašymas, ir Daukantas rašo savo darbus, ir dar galybė įvairių literatūros veikėjų, taip kaip Šeškova, taip rašė apie tos, reiškia, ir kiti. Tai čia buvo tokias literatūros protrukis, kuris nupaišė nepaprastai puikų Lietuvos vaizdą. Kas tai yra Lietuva? Tai yra toksai Lenkijos kraštas, kuriame žmonės dar padorus, nepasidavę svetimom įtakom, laikosi įsikabinę į senovę, labai sentimentalūs, labai laikosi senų papročių ir nepasiduoda jokiai tenai, reiškia, ištirpimui kažkokiam tam moderniam Rusijos imperijos gyvenime. Ir ten daug labai yra gamtos, visokios mistikos, reiškia, ir meilės. Ir meilės.
Tai taip pat nupiešia ir tai po šiai dienai Lenkijoje yra Lietuvos įvaizdis. Vat iš tos literatūros, kuris sudaro Lenkijos mokyklose vieną iš labai svarbių dalių. Na ir pridedant dar tai, kad Rusijos okupuotoje teritorijoje vien tik Vilniaus universitetas pradžioje veikia, tai natūralu, kad tas Vilnius tapo pačio lenkiškumo sostinė. Mums kartais labai sunku suvokti, kaip taip gali būti, bet tai buvo, reiškiasi. Vilnius tai yra Lenkijos širdis beveik, ką jau ten kalbėjo. Varšuva tai čia tokia dar, kaip pažiūrėsi, Krokuva be jokios abejonės, valdovai guli palaidoti, reiškia, o čia Vilnius, nu tai va toks širdies kraštas. Tai. Ir va šitas požiūris, jisai buvo labai svarbus formuojantis Lenkų požiūrį į Lietuvą ir lietuvių požiūrį į Lietuvą lygiai taip pat. Nes mūsų tautos atgimimo veikėjai skaitė tuos pačius romanus ir tas pačias knygas ir tuos pačius laikraščius. Ir iš ten sėmėsi didybės, iš praeities, tegu sūnus, taip, tai iš kur čia? Čiagi iš tos praeities, kurie prašyta tose literatūros leidiniuose. Geriausio atveju Narbuto lietuvių tautos istorija, kuri vėlgi lenkiškai buvo rašyta. Ir taip natūraliai gavosi, kad reiškia, didžioji dalis krašto elito, kuris ten patyrė labai didelius tuo metu persekiojimus, tremimus ir praradimus įtakos ir taip toliau, jiems tapo ta lietuvybė, reiškia, tapo lenkiškumo vos ne pagrindinė atrama. Na, maždaug iš visų Lenkų lenkiškiausiai yra tokie lietuviai. Taip, ir jie tada natūraliai 63 metų sukilimo metu, jie pilnai kovojo už tą pačią Lenkiją, galvodami apie susijungimą ir visai nematydami jokio priešiškumo su Lietuva, kuri yra natūrali Lenkijos dalis. Tokia savotiška, visą laiką kažkokia išsiskirianti, nesusitapatinanti, bet kartu. Ir 63 metų sukilime, reiškia, šitas požiūris patyrė pirmą tokį vidinį kažkokį jau pasiskirstimą, nes jau tos būdo naujos tautos. Tai susiję yra su Baudžiavos panaikinimu laike. 61, 63 metai, tas laikotarpis prieš sukilimą yra labai toks mobilus, judrus, reiškia, ten daug visko vyksta, demonstracijų, žmonės pradeda vaikščioti su konfederatkom, reiškia, save tapatinti su kažkokiam tai tautom. Tai šitas laikotarpis jau yra ne tik Lenkų tautos tokio pakilimo didžiulio šiame krašte, bet yra tuo pačiu metu ir lietuvybės pakilimo ir lygiai tuo pačiu metu baltarusių pakilimo laikotarpis. Taip atsiranda ir baltarusių nacionalinis judėjimas, kaip toksai Kalinauskas jau yra tas tėvas, reiškia, kuris čia yra. Mes vat, Vilniuje randam ir nesuprantam, ko čia baltarusiai taip pas mus laksto ir domaujasi. Tai jiems esminė figūra, reiškia. Kiek jis ten baltarusis buvo, dabar sunku pasakyti, reiškia, bet tokių požymių iš tikrųjų yra ir baltarusių nacionalinio atgimimo tam pačiam Vilniui. Ir šitas visas tautų katilas, jisai dar tarpusavį nesikerta. Tiesiog netrūkdo vieni kitiem. Tuo metu didesnis skirtumas buvo tarp baltų ir raudonųjų partijų, labiau radikalus, labiau nuosaikus, gal tyliai ramiai su rusais reikia dirbti, kol pasitaikys progą, bet dabar auginti krašto kultūrą. Čia baltųjų pozicija, raudonųjų pozicija, kad reikia čia sukilti, nuversti, iškovoti ir padaryti taip, kaip reikia. Tai va šitie dalykai tuo metu buvo svarbesni negu tautų tie skirtumai. Tačiau bundanti lietuvių, sakykim, tokia nacionalinė sąmonė, ir čia ko gero pagrindinis žmogus yra Motiejus Valančius Žemaičių vyskupas, kuris labai neigiamai atsiliepė apie sukilimą iš esmės, vadino į Lenkų sukilimą ir kad lietuvius padarus ten neturi dalyvauti, kol nesuprato, kad reiškia už to antilenkiškumo Rusijos imperijoje slypi antikatalikiškumas. Va tada jau vyskupas pakeičia kryptį, tada jis jau nesutarė, formaliai išlaikydamas su Rusijos valdžia normalius santykius. Arba tokius bent palaiko abi dvi pusės. Tai šitas Valančiaus jau išsakymas rodo idėjinius skirtumus tarp lietuvių nacionalinio atgimimo ir to bendro abiejų tautų respublikos bajoriško tokio lenkiškai lietuviško požiūrio į ateitį. Bet jis dar pradžioje nėra toksai labai žiūrus, jisai yra tiesiog skiriasi žmonių nuomonės, kurios sutapo labai dažnai su kilme.